Tai visų pirma, sveikinimai su pergale ir papasakot, kas atsitiko antroje rungtynėje dalyje, nes trečias kilnys buvo kone idealus, ketvirtas kilnys vos nepanaikino to įdėto trečiam kilnį darbų ir pranašumų. Tai visų pirma, nesusikalbėjimas gynybui taip. Neišpildėm, tai trečias kilnys ir buvo tai, kas sudirbom gynybui, pasidarėm tą, kas susitarę buvom, o ketvirtam kilnį kažkur tai vienas, tai kitas pailsėt norėjo. Taip ir gavom laisvus metimus ir net kovotus kamuolius po savo krepšiu. Ar galim sakyti, kad ketvirtam kilny, kuomet likus, jeigu neklysiu, 7 minutėm vis dar buvo tikrai solidi persvara, vaikinai atsipalaidavo ir tiesiog pagalvojo, kad rungtynės laimėjo? Manau, kad taip, bet tokio, jeigu norime sėti žingsnį, toliau mes negalim taip daryti. Jau buvo, tas buvo sakyta, kad varžybos nesibaigė. Pasakyti savo tikslą minimum, tai yra reguliariam sezono užėmė trečią vietą, tai ar esat patenkinti tokiu rezultatu ir ar tikėjote sezono pradžioje, kad pavyks taip aukštai finišuoti? Kad gali laimėti visada tiki, ta prasme, kad galėjom po pirmo rato, kaip pamatėm po kelių varžybų, kaip galime tą, tai tikėjom, ką galim, nes tas dalykas yra, kad mes laimėti galim, bet reikia savim pasitikėti. Aštuntfinalį tikrai žaisit su Jonavos Beto komanda. Ar turite informacijos apie ją, ar galbūt analizavote ir pažįstate žaidėjus? Analizuoti dar neanalizavau, bet kai kuriuos žaidėjus žinau. Ir treneris kolega irgi žino. Tai dar yra, taurės varžybos laukia žingsnis po žingsnio. Ir pabaigai klausimas, jeigu neklystu, bet kokiu atveju tiek aštuntfinalį jau žinote, ketvirtfinalį irgi būtų jaunimo komandos, ar Žalgiris, ar Kupiškis, ar kas Kupiškio būsimi varžovai, tai kai vertinat savo galimybės patekti į finalo ketvirtą, nes jums išvengsit bet kokiu atveju tokių vyrų komandų, kurios turi patirtį, kurios galbūt turi masę didesnį ir panašiai. Tai apie tai dar negalvojam, reikia žaisti varžybos. Sekančias svarbiausias varžybos yra taurė, Katlų Ruda, o paskui žiūrėsim, kas po to bus. Tvarko, ačiū. Taip, tai pralaimėjote labai mažai, galėt paskutinių metimų plėšt pratesimą, tačiau yra kaip yra. Ir visgi, sakyčiau, didžiulis pliusas, kad sugebėjote ketvirtam kelyje pakilti šturmą ar ištirpdyti labai didžiulį deficitą. Tad kokia buvo to priežastis, kad ir šiam kelyje sulūžo, o ketvirtam visgi grįžote į tikrai gerą kovą? Gal norėčiau pradėti nuo pirmos pusės. Pirmoji pusė laikėmės to užsibrėžto plano ir pasiteisino rizikos. Ten, kur buvom susitarę rizikuoti, ten, kur buvom susitarę neleisti jam atlikti jų stipriausių pusių, viskas sekėsi gerai. Nežinau, kodėl, kalbėsim su kolegom, ieškosim priežasčių, žiūrėsim video, kodėl tą trečią kėlinį mes taip subirėjom ir kas atsitiko. Aišku, džiaugiuosi, kad ketvirtą kėlinį atsitėsim, kad ketvirtą kėlinį grįžom, bet laimi geriausiai. Apskritai, kaip vertinat šios dienos rungtynės, kaip visom, ar žaidėjai išpildė visus jūsų pagidavimus, ar galbūt daugiau matot minusų, ką padarė komanda negu pliusų? Tai kaip ir minėjau, kad pirmą klausimą, kad sakiniau, kad tas pirmą antrą kėlinį viskas buvo ok, kaip ir tvarkėmės. Aišku, pirmoji pusė mes labai stipriai su puolimu strigom, labai daug tokių taškų įmetėm iš, kaip čia gražiai pasakyti, iš vabank. O gynyba buvo gerai, o tą trečią kėlinį dingom. Nesuprantu, kodėl. Turiu atsakymą savo, bet reikia pasižiūrėti, įsivertinti. Reguliariam sezonui likote šeštoj vietoj. Kaip vertinat šitą pasiekimą, ar kaip vis tiek esat matyt pasinalizavę, galim atkrintamųjų kelią, kaip varžovus būsimus atkrintamosius, įsivertinat ir kiek tikitės realiai nuėt? Su būsimais gal varžovais netgi esam sužaidę jau Top Sporto taurėje. Tai turim kažkiek informacijos apie juos. Aišku, jeigu viskas tikrai sukris taip, kaip aš dabar galvoju, nenoriu nieko kalbėti. Esu tas, kur aš geriau patylėsiu, dirbsim juodą darbą, o jau kaip po to bus, tada žiūrėsim. Nes aš dabar kalbėti iš anksto nematau tikslo. Ir pabaigai klausimas, jeigu kalbam būtent apie reguliarųjį sezoną, kokį pažymį parašytumėt savo komandą ir kaip vertintumėt tą pasirodymą? Geras klausimas, norėčiau už pirmą pusę, už tą pirmą ratą, gerą penketą, o dabar antrą ratą, sakyčiau, 8 su pliusu. Ačiū.